Kaip atmosfera rungtynėse? Man labai patinka, kad nepaisant 10 kartų biudžeto skirtumo, rytas atrodo gana oriai. Nežinau, ar užteks kūro iki galo, bet 56 taškus sumesti per du kėlinius jau yra geras rezultatas. O bendrai apie atmosferą, man atrodo, tikrai yra gerai. Žaidžia puikiai, energija gera. Man atrodo, tikrai viskas bus gerai. Šitas sezonas gali būti dar įdomesnis. Daugiau emocijos, daugiau lietuviškumo ir tikrai atrodo visai neblogai. Naujokas galbūt labai nustebino. Man labai patinka Pako Kruzas, kaip jisai valdo savo kūną, labai tikrai plastiškas ir labai koordinuotas žaidėjas. Bet man šiandien gal nelabai, bet anksčiau rungtynėse, kiek žiūrėjau, labai imponuoja Cameronas Beirsto, kuris atrodo nėra labai atletiškas, nei labai stiprus, nei kažką, bet jis labai daug padaro tokio darbo, kurį tu neįvertini, kur tai net kovoti kamuoliai, tai net taškai, bet tai yra atitvarai, tai yra susikeitimas geras gynyba ir panašiai, tai toks, man atrodo, reikia jį pažymėti. Holovais irgi kol kas visai ne. O kuris galbūt lietuvių žaidėjas šiandien nustebino? Ne tai, kad nustebino, nes aš puikiai žinau, kai jisai gali, bet Eimantas Bendžius, tai šiandieną yra, va. Aš jam širdutę galiu parodyti, labai džiaugiuosi, kad jis šiandien taip gerai žaidžia. Visinai, kaip atmosfera rungtynėse? Žiauriai gera, pagaliau, ir praeitą sezoną tai buvo pradžioje labai daug žmonių, tai aš tikiuosi, kad visą sezoną taip ir laikysime. Kuri žaidėja šiandien labai stebina? Man Pako labai patinka, Holovai jis žiauriai gerai ir Bičkauskas. Čia yra mūsų trys geri labai naujokai. Žiauriai smagu, man atrodo, turėsime žiauriai gerą sezoną. Lyga!